Ma cá, jovem, vês que não é teritória? Ir galime pradėti nieko nelaukdami. Štai matote, kažkokios kaimo bobutės bando mus, o, su visais tokiais kalavijais, su visokiais deglais, peiliais, mečetėm, jos bandys mus sutraiškyti. Tai kažkur, va, matote, dar viena ateina su labai karštu, įkaitinta geležim. Bet ji nieko nepeš, nes aš ją užmušiu. Twin Bloodstone šardą gavome. Jisai yra skirtas ginklo tobulinimui. Kas čia buvo nusilenkę mano veikėjas prieš paminklą, prieš antkapį. Kaip čia man pasimti tą velnias? Čia dabar kas? Kaip pasimti tą daiktą? O, šūdas. Iš kur tu čia atsiradai? Nieko nebesuprantu. Ai va. Čia matote tokie siluetai, nes aš dabar esu pasijungęs kaip ir žaidimą internete. Tai čia kiti useriai laksto ir daro savo žaidimą. Ar girdi antkapių šnekėjimą? O, aš negaliu sulaukti. Aš negaliu sulaukti. Taip, šitame žaidime galima sutikti visokių įdomių žmonių. Ir kasgi čia? Madman's Knowledge. Jį galima pasiversti į insightą. Į akį, kaip aš vadinu. O čia yra sutrumpinimas, kurio mes dabar negalime pasinaudoti. Gaila. Taigi, judame toliau. Šitą teritoriją išvaliau nuo visokių negandų. Ir kasgi toliau? Žinau, kad čia toliau irgi bus. Iš karto reikia bėgti į viršų, žiūrovai, nes tenai yra vienas toks, kuris mėto iš va. Iš bombioškių. O, kaip gerai. Vienu šūviu du zuikiai. Ir dabar turėtų čia atsirasti. Štai. Vienas šuo ir karšta geležis. Ai, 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 ai. Na ir tą šunį reikėtų pripjauti. Štai matote, koks jisai susmaigstytas, vargšas, suraišytas, prikaltas ir taip toliau. Tikrai kankino šie žmonės, kankino gyvulius. Experience akmenuką gavome, tai yra patirties. Aš vis kalbu angliškai, nes man angliškai kalbėti yra lengviau. Bet reikia kalbėti lietuviškai, nes mes esame lietuviai. Taigi, kas toliau? Ogi toliau mes turime milžiną. O, jo, jo, jo. Gerai, milžinė, eik. O man reikia skubėti prie to, kuris čia mėto. Taigi, milžinė, ką tu mums duosi? O, pasigydymą. Gerai. Gydomės ir eisim toliau.
Šitos vartus galėsim atsidaryti tik vėliau, ne dabar. Čia irgi yra šioks toks sutrumpinimas iš kitos teritorijos. O dabar gauname eiti štai čia. Per visokius antkapius. Kasgi čia paėjus yra. O. Labai gerai. Twin Blood Shards. Gerai, viskas. Štai čia kelias mūsų veda. Ir čia mes sutiksime dar vieną piktą kaimietę. Kur buvo, kur nebuvo, atsliūkina varna. Kiek čia varnų. $11 000 gavome. O, štai čia yra sutrumpinimas. Kaip ir sakiau. Tai matote? Ir atėjau beveik prie žaidimo pradžios, lygos pradžios, prasme. Bet mums reikia eiti toliau. Bet dabar aktyvavusi, tai galėsiu, jeigu žūsiu, galėsiu labai greitai pasiekti būtent šitą vietą. Nu, tik nenumes manęs nuo skardžio. Taip, ateina milžinas pas mus. Šiaip turėtų galas būti milžinai ir dabar reikia saugotis šitos ugninės močiutės. O, vyrukas kabo. Kažką jisai tenai turi. Aha, užsidegam čia ir žiūrim. Atėjome į arklidę. Oho. Šuo. Ką tu čia veikiai? O, iš kur tu dar atradai? Raganaitė. Tai bandyti uždegtis šieną. Nu nedega, žiūrovai nedega. Čia šiaip tiesiog pajokavimas toks. Taigi einame pasiimti ten to daikto. Tik reikia neįkristi. O, gerai, kasgi čia yra. O, ne, čia žmogelis su šautuvu. Tikrai nenorėčiau gauti kulkos. Brangiakmenis. Ir kasgi čia? Madman's Knowledge. Originaliai aš nežinau, kas čia buvo, žaidžiant pirmą sykį, nebeatsimenu žiūrovai. Gerai, kriskime į apačią. Tai daug greičiau bus. O,
gražiai čia atrodo viskas. Pilis matosi kažkokia. Tai neblogas vaizdelis, neblogas vaizdelis. Ir kągi mes turime eiti štai šituo skardžiu ir dar susitiksime kokį nors priešą. O štai močiutė su kalaviju. Taip, toliau kas? Oi, čia toliau bus vaizdų. Štai dar viena mačiutė. Ai, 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 ai. Patirties. Ir kasgi tenai? O, ateina milžinas. Dar to tikėliai, nu. O, karšta geležis. Ne, nenoriu šios paragauti. Ai, ai, ai. Kiti jūsų daug. O, dar ir šuo. Ir kas dar? Kažkas kažką degina čia jau, matau. Oi, tas milžinas čia prikibo prie mano kojų, nepapaleidžia. Gerai, Hebra, žiūrime. Tu čia, bobelka. Tai dabar apačioje jinai ten mėtis. Nu ir tegul mėto. Oi, jūs žiūrėkit, ką dabar man per kaklą. Perpjovė kaklą. Ot pasalūnė. Taip galima ir numirti nuo vieną kartą. Taip. A ką? Leidžiamės į apačią. O čia tie egzekiušineriai. Jie vadinasi egzekiušineriai. Taip, reikia pasiimti pistoletą į rankas. Ir tuoj sudalyvausime mes jau kovoje. Čia kažkur turėjo tą babutę būti. Mes ta. Bet nebėra. O, štai šitas sutrumpinimas dar vienas. Kad būtent patekti į šitą teritoriją. Greitu keliu. Beveik žaidimo pradžioje. Kągi žiūrovai, pabandysime. Oi. Na, nepavyko, nu. Gerai, viskas. Gydamės, gydamės ir pasiėmam kitą ginklą, stipresnį ginklą ir nes matau, kad čia jau kitaip neįmanoma. Ne visą laiką man išeina ta technika, o per ją aš nenoriu čia žūti. Taigi dar vienas egzekiušineris. Na ir ką? Čia mes einame link sekančio boso.
Oi, čia daug. Visokių raganaičių dabar mane apipuolė, žiūrovai, aš net neturėjau kada laikai jungti, kada įrašymo mygtuko. Fuh. Tikrai karšta. Tikrai karšta čia buvo. Ir dar tas vaikelis. Smagiai čia, smagiai. Sunki vieta nueiti pas bosą. Bet jau beveik, beveik atėjau. Viskas yra gerai, kas gerai baigėsi.